skubai susitikimą su Bobu. Dar valtis nenuleista. O jau turėčiau būti už 2 minučių kaviniai. Gert kavą rytinę su Bobu. Nusižengi savo įsitikinimam nevėluoti. Nesužiūrėjau reikalų. Tai biškį apgailėtina. Bet su naujais sparnais ant variklio nuskreisi greit. Įsitaupėsi laiką. Gerai, imam šiukšlės ir lekiam į juostelį. Tai ką tik susimokėjau šiukšlės $5. Tai einu išmest dabar. Jau manęs laukia šitas Bobas, aš vis dar vėluoju, bet mes jau pasisveikinam, tai skaitas, kad nebevėluoju gal. Čia Bobas, jisai mane jau 3 kartą vaišina kavą, kas labai malonu. Tai su šito žmogum susitikom, where we met? In La Palma. La Palma. Yeah. Then in Barbados. And then Barbados. Antigua and here, Grenada. No, and also it wasn't Antigua, I don't think. It was in Antigua. Oh right, okay, Antigua, but also, do you remember in St. Martin? In St. Martin? Yeah. Yeah. I was delivering that boat and we couldn't get ashore and you came and was lifting your dinghy. Tai dar ir St. Martin'e, bet jisai ne su savo laivu buvo, but it was not your boat. No, it wasn't. No, that's right, yeah. You were there, not on your boat. No. Yeah. No. So it's 50% of meeting. Because if we are meeting like 100%, it have to be your boat, you, me and my boat. Yeah, that's true. I'm joking, sorry. So. Yeah. Tai keliautojas išėjo į pensiją ir pensininkauja šitaip, namą išnuomavo Anglijoje ir iš to gyvena. Tai planuoja čia praleist dar aš. How many years you are planning to stay here in Caribbean? I don't really know, to be honest with you, Vitas. I'm just making it up as I go along. So when I get a burning desire to be freezing cold and soaking wet back in Scotland, then I'll sail across the Atlantic and go back home to Scotland. Okay. But and that's probably where I will go to, because I love Scotland. Yeah. As opposed to England, you know. Yeah, you know, just I could see me being here for 5 or 6 years. Okay. Yeah. Tai supratot, kiek laiko jis čia bus ir supratot, kad jisai pasirodo ne iš ten, kur aš sakiau, o grįš į Škotiją. Tai Škotiją jis viską ten namuoja, daro ir visą kitą. Nu tai va, trumpas apžvalgas, su kuo geriu kavą iš ryto. Tai čia oro kondicionuojamas jo laivas. Daro dugno darbus. Aišku, jisai daro jos jau gal mėnesį laiko čia. Nusipoliravo, nusišveitė, nenusipoliravo, nežinau kaip čia pavadinti, bet sraigtas. Na, puikiai. Įdomu, keisis į savo anodus ar ne. Ten vienas ant sraigtą, kitas čia. Toj pusė nėra. O toks ir laivas. Nežinau, kiek čia pėdų, gal kokios 27-8 pėdas. Bet atrodo tvirtas. Atvažiavom į tą mariną, kur Rafas su Saša daro dalykus savo katamaranai, dabar eisim ieškoti. Negalim įeiti, o gal ir galim, žiūrėsim. Vartai uždaryti. Pro apsaugą ėjom ir praėjom, nieks nieko neklausėm, mes niekam nieko ir nesakėm. Tai tiesiog einam ieško dabar to katamaraną.
Nelabai įsivaizduoju, kur jie yra. Nu va, ir atradom garsųjį katamaraną. Oh, is this it? Yep. Oh, it's all right. Careful. Va, nesenai numetė tą stiebą žemėn. Palaužytas biški, čia sulaužyta. Žodžiu. Reikalų krūva. Uždaryta, tai jų nėra, nedirba. Viskas užrakinta, laidai sumesti. Aš tiesiog jam paliksiu lipduką ant laiptų. Va, šitą lipduką paliksiu ant laiptų. Gal atras. O prispaudžiau, gal nenupūs. Atsižymėjom. Yeah. Yeah. Oh, it's a shame they're not in. Papūrė. Štatyvus viskas palikta. Yeah. Let's go. Taip atrodo, kad katamaranas pasigavęs ryfą turbūt, ar užmestas ant kranto. Tai čia makrofleksas, biški plasmasės ir tuoj bus atstatytas turbūt. Anas irgi pažeistas. Tai čia tai pakankamai žiauriai atrodo. Labai nesmagiai. Žaba. Žaba. Žaba 2. Antrą žabą. Lietuvių yra dar čia, matai? Da vienas pasislėpęs. 390, bet jau tiek mėgsta žmogus neržaveiką, kad va, net neržaveikinį užrašą pasidirba. Bet ant grandinės nelika. Kas čia, kokie 6 mm gal ir likę iš grandinės. Change seen better days, isn't it? Nice anchor. Inkaras neržaveikinis, nu grandinę keis greičiausiai irgi dės neržaveikinę, nes matos fanas nerudėjančią plieną. Šitas yra naujesnis už mano galimai, nes inkaras neįkištas į korpusą, o ant viršaus. Ką čia dar turim? Geras. Kažkoks kilis. Ai, kaip mano, viskas taip pat. Ko iš čia toksai pajodavęs įdomu. Gal dulkės. Propeleris toks pat. Nu, toks laivas. Pabuvom su Bobom marinoj, toj kur Rafas su Saša dovanoja savo laivą ir laiko naują laivą. Ir plaukiam dabar atgal į savo namus. Gaila, kad nepavyko susitikti pasisveikinti, bet lipduką gal ras, gal lietus nenuplaus. Labą dieną, paveikslavimus prasideda po pietų tik tai šiandien, nes nebuvo įkvėpimo. Ryt prasidėjo nuvažiavimą pas Bobą kavos. Padėjau jam biškį ten pasitvarkyti su bankiniais reikalais kortelėm. Ir dabar jau kaip ir palikom, Grenadą skaitos.
ir plaukiam į Trinidadą. Eilinį kartą dreifuojam, nu ta prasme, einam skersi, kur mėlyna rodiklė, ten mūsų kursas, o laivas patys matot, kokį kursų plaukia. Žodžiu, skersi. Tokie driftas vyksta, bet plaukiam biškį aukščiau kursą. Aš mėgstu taip daryti, nes pakryst visą laiką suspėsi. Gal kokią mylę kitą prarasim, bet paskui gal bus lengviau. O jeigu nebus lengviau, tiesiog pilnesnis kursas ir geriau plauksis. Iki tikslo mum yra 79 mylės likę. Ir žadam rytoj ant pietų būti. Tai plauksim per naktį ir apie pietus rytoj dieną būsim Trinidade. Negaliu sakyti, kad nelaukiu. Šiaip kaip ir taip laukiu ir noriu. Tai jo, faina. Vėjo turim 10-12 mazgų. Plaukiam apie 4,5 mazgą. Paskui vėjas biškį pasisuks. Bus toks halfvindėlis. Banga irgi turėtų pasisukti, nebe į bangą kapotusim ir gal net visus 5 mazgus išpersim ir varysim. Tai turėtų būti ramus, geras plaukimas. Gali pasitaikyti škvalų, škvaluose ten gal ten įsisuks iki kokį, gal 30 mazgų, bet manau net nelabai varginsiuos rifuoti būrį, tiesiog atsileisiu biškį grotą ir praplauksim, nes tie škvalai labai trumpi tokie, zankt ir viskas. Ir praeina. Tai varysim, žodžiu, pilnais gazais, kad kuo greičiau nuplaukti. Ir prasidės mūsų apmąstymai apie krantą. Tai va, tokios žinios. Nežinau, ką daugiau pasakyti. Va, Joana sėdi, galva krapšta. Luka programuoja su kompiuteriu ten. Žodžiu, akcijas pardavinėjai. Tai va, meškerė tempi, bet sargaso daug, tai jaučiu bus prisikabinę, eisiu va vėl išsidirbinėti, bet viliuosi kokį tūną, 2 tūnus norėčiau pagauti. Būtų labai faina ir sukramsnosim jos skaniai. Tai va, pabandysiu paveiksluoti, kaip sekasi plaukti. Jeigu bus įkvėpimas, o taip tai ką, ramybės ir gerą vėją mum. Jau ryt, naktis buvo labai gera. Plaukiam ten 4-5 mazgų greičiu, bet čia yra prieš srovę, tai aš skaitau labai neblogai. Srovė buvo 2 mazgai panašiai. Val vienu metu atrodo pagal vandenį, kad kokį 10 mazgų plaukiam, nes taip atrodė greitai. Ir pūtė biškė apie 20 mazgų. Tai plaukiam. Tai vieną rifą susiėmiau, tai ten pilnom būrėm plaukiam. Keli škvaliukus gavom, žodžiu, nieko baisaus. Atplaukiam, dar neatplaukiam, dar liko 9 mylios, bet jau įsijungiau variklį, nes vėjo liko ten 6 mazgai dabar. Tai prieš srovę paplaukti, vienas mazgas. Tai plauktumėm dar 10 valandų, tingiu aš čia sėdėti, tai užkūriau variklį, plaukiam dabar 5 mazgais, subūrėm ir variklių ir būsim už valandas su trupučiu, už 2 beveik. Tai va. Šiaip tai buvo labai geras plaukimas. Kadangi čia yra tokie biški, kaip ir skaitos pavojingi vandenis, buvom išsijungę AIS-ą, plaukiam vien tik su radaru ir navigacinių lempų nenešiam. Buvo keli laivai, su jais saugiai prasilenkiam. Jie dideli krovininiai, tai jiem ten viskas tvarko, jų ten nieks neužgrobinėjo, o čia kadangi tokių piratų pasitaiko, tai mes biški pasisaugodami plaukiam. Ir išplaukinėjant iš čia, plaukiant pro Venezuelą, irgi saugosimės, lygiai taip pat plauksim be navigacinių šviesų, tik tai su radaru. Tykiai ramiai,
iki ABC salų, tai turėtumėm greit nuplaukti su tokia srovė, kuri čia yra, tai, nu, tikrai, man atrodo, ilgai netrūksim. Čia gaunasi 400 mylių, nemanau, kad 3 paras plauksim. Tai va, žodžiu, viskas kaip ir gerai, su Marina susirašiau 18 dieną kelią lauk mus, o dar turim 3 dienas, bus galim susipažinti su miesteliu, pasivaikščioti, susižiūrėti, kur kokia parduotuvė yra, dėl medžiagų, dėl uždengimų, izoliacijų, visokių žodžių, viską reikės susipirkti, pasiruošti, kad vyktų darbas kuo sklandžiau ir kad užtektų tų 7 parų ant kranto. Dėl ko nesu tikras, kai buvom užplaukę ant to rifo, ten tie įbrėžimai, kur yra, nežinau, ar ten prigėrė kiek vandens korpusas ar ne. Šiaip faktiškai neturėjo prigerti. Žiūrėsim, kiek laiko džius tos vietos. Reikės jas biškį atidengti su daugiau ir kad išbėgtų, išvarvėtų tas vanduo ir kad galim būtų viską sutvarkyti taip, kaip priklauso. Tai pagrindiniai darbai yra susitvarkyti tuos įrėžimus ir nusidažyti dugną. Dar viduj turiu tokių darbelių, apie kuriuos nepasakosiu, nėra čia ko, o gal paskui ir papasakosiu, nežinau. Tai žodžiu, tokie dalykai, būsim pasiruošę mylėti laivelį visą savaitę. O dabar baiginėjam iki Haguaramas miesto plaukiam, Haguaramas vadinasi. Mūsų visas kelias nuo Grenados buvo visiškai tipo tiesiai. Stengiausi rėžti į vėją kuo labiau, nes Beidevindas toks buvo, prieš vėją reikėjo čia plaukti. Plaukiam skersi, nes srovė dėjo iš tos pusės, tai 2 mazgai gavom srovės ir žodžiu, pavyko užsikelt, o dabar kritinėjam ir plaukiam, viskas gerai. Tai pro šitą sąsiaurėlį praplauksim ir čia yra Haguaramas, ar kaip čia vadinasi, miestelis, inkaravietė ir mes išsikelinėsim Powerboats marinoj. Tai va, tai iš viso būsim nuplaukę 85 mylės. Tai, kelionė labai puikiai buvo. O ten keltas kažkoks plaukia turbūt iš to, kaip jisai, kitos salos Tobago. Tai va, tokias žinios. Žiūrėjai, dar prašė, Marinoj prašė viską sufotografuoti, čia tuo clear-outą, pasus atsiųsti iš karto. Kad tipo greičiau viską susisuktumėm. Nežinau, gerai dariau, blogai, bet nusinčiau. Gal nepasims paskolų ant mūsų pasų. Tai va. Labą dieną. Grįžau iš festivalio po Trinidadą. Važiavau pirkti siuvimo mašinas per pusę salos su 2 autobusais. Autobusai fainas, labai geri. Yra nustebinusių dalykų. Tai kaina, kiek kainuoja autobuso bilietas? 25 centai. 25 euro centai kainuoja. Gali važiuoti ten iki miesto. Paskui, šiaip transportas labai nebrangus. Gali net ir su taksi važiuoti 5 kilometrai. Ten gal 3 eurai kainuoja. Tai pakankamai geras kainas. Pirkau 2 dalykus, tai siuvimo mašiną ir konverterį, kad konvertuotų iš 110 voltų į 220, nes siuvimo mašina ir 110 voltų. Žodžiu, dėl ko nepavyko iš Amazono, tai jie ten marinavo mėnesį laiko ir taip ir neišsiuntė jie mums tos siuvimo mašinos. Tai atsirado proga nusipirkti Trinidade, tai ir nusipirkau. Va, Zinger Heavy Duty.
mums turėtų užtekti, kiek mums čia reikia ko pasisiūt, tai dingio uždangalam visokiem, tai liukų uždangalam, dar ten visokių papildomų dalykų esu prigalvojęs. Tai mums jos turėtų pilnai užtekti. 200 eurų kainavo jinai. Būčiau siuntęsis iš Europos, apie 350 būtų kainavus. Tai aš skaitau, kad visai geras dealas čia. Eisim siūt dabar. Eisim ieškot vietos, kurie laive pasidėti. O daugiau tai Indija tokia biškis. Žmonės labai panašus į indus. Gali būti, kad čionai indai pirmie atrado šitą salą, privažiavo jų čia, o paskui tik tai Kolumbus atvarė atrasti. Nu tai va, už tai ir pagalvoja, kad indai, nu tipo Indija čia. Nu žodžiu. Šiaip labai išsivyščių šalis. Patiko, daug visokių pramogų čia yra. Nežinau, ar turistai varo, ar kas, bet čia yra akvaparkas visai netoli. Didžiulis. Dirba tik šeštadienį, sekmadienį, tai reiks nuvaryt gal. Jo, kainas džiugina labai. Pagaliau iš to Karibų absurdo atvažiavom, kur normalias kainas. Tai būsim biški gal laisvesni toj vietai. Ir turėsim gal daugiau biškį pramogų.